Kūno kultūros ir sporto rėmimo fondo taryba, skirstydama šių metų biudžetą siekiantį 18,5 milijono litų, neskiria lėšų federacijoms, kurių tarptautinės organizacijos nėra pasirašiusios sutarčių su pasaulinė antidopingo agentūra. Be finansavimo šiais metais liko 12 federacijų. Nors yra kalbama, kad 26, tai 26 yra nefinansuojamos, todėl kad jos nebuvo finansuojamos ir 2010 metais, ir 2009 metais. Tai iš viso į šitą sąrašą papuolė 12 federacijų. Federacijos negavusios finansavimo nesiruošia taisytis su tokia valstybės politika ir užtarimų ieško Seime bei prezidentūroje. Rezultatai bus matyti vėliau, o mes esam teisybės pusėje ir kaip visada teisybė nugali. Tai faktiškai mes norime atkreipti savo dėmesį, kad iš tikrųjų sportas turi gyvuoti, o nebūti sportas kaip vienai par kitaip ten skirstomi vienus ir kitus. Kiekvienas sportas yra sportas ir kiekvienas žmogus pasirenka, kokį nori sportą sportuoti. Ir jis neturi būti priverstas ar dar kažkaip. Tai mes faktiškai norime tik tai teisybės ir už teisybę kovojame. Tai mes nematau, kad mes kažką blogo darytume, mes tik norim teisybės. Liko mums kreiptis be abejo ir į Seimą, ir premjerui ministrui, ir prezidentę. Faktiškai mes eisim iki galo, o ar bus tas ilgas kelias, ar kažkurioje tai sustosim, tai nežinau, bet aš tik galiu tiek visiems užgarantuoti, kad tai mes sportininkai, mes norim tapti pasaulio čempionais. Likusios neišgirstos federacijos žada kreiptis į teismą. Tomas Ramanskas, Mindaugas Survila, Sport 1 žinios plus Vilnius.